Šiaulių ir Daugpilio universitetų tyrėjai pristato mokomosius filmukus apie invazinius organizmus. Invazinių augalų naikinimo būdai, šiek tiek užsiminsiu ne tik apie naikinimą, bet ir apie svarbų dalyką prevenciją. Reikia net pasakyti, kad ta prevencija yra svarbesnis dalykas už naikinimą. Jeigu būtų pilnai jinai įvykdyta, naikinimo net nereikėtų. Va tai terminai. Prevencija yra prioritetinė priemonė kovoje su invazinėmis ne tik augalų rūšimis. Reikėtų stengtis visais būdais neįsileisti į savo šalį, o jeigu jau ta rūšis yra įleista į Lietuvą ar Latviją, ją reikėtų laikyti tik tais namie dėl grožio, dėl ko jin buvo įveista, ir atsikratyti labai atsakingai, kad jin nepaplistų mūsų gamtoje. Ir pagrindiniai būdai tai yra prevencijos yra sienų apsauga ir dalymasis informacija tarp šalių ir šalies viduje. Ir labai svarbu, kad ne tik institucijos, kurios atsakingos už tai, kurios gauna pinigus už tai, dalintųsi tą informaciją, bet ir patys žmonės, sąmoningi šalies piliečiai. Tai kitos priemonės, kurios taikomos tik tada, kai nepadeda prevencija, yra naikinamas, izoliavimas ir kontrolė. Naikinimas yra suprantamas kaip veiksmai arba siekis visiškai išnaikinti invazinę rūšį teritorijoje, paprastai šalyje. Naikinimas jau yra darbas susijęs su ne kiekio augalų sumažinimu, bet kokios augalo dalies nepalikimu dirvožemyje ir neleidimu tam augalui atželti, populiacijai susidaryti. Kontrolės tikslas yra ilgam laikui sumažinti invazinės rūšies gausumą arba tankumą. Reiškia, kontrolės priemonėmis mes nesiekėme sunaikinti visiškai rūšies ir mes tą darome ne dėl to, kad tai yra geriau, bet dėl to, kad mes stokojame pinigų, laiko ar darbo jėgos, mes naikinti visiškai negalime. Tada stengiamės kontroliuoti tą rūšį. Kitas būdas tai yra specialus kontrolės atvejis. Tai irgi galima vadinti kontrolę, bet kartais sakoma izoliavimas, tai rūšies apribojimas tam tikroje geografiškai apibrieštoje teritorijoje, neribotai ilgą laiką, tam tikromis priemonėmis. Šitas būdas irgi taikomas tada, kai stokojama lėšų. Ir kai rūšis jau yra pakankamai paplitusi, tai jai išnaikinti reikia skirti daug pastangų. Ir pagrindiniai principai invazinių augalų introdukcijos prevencija visą laiką turėtų būti prioritetinė priemonė. Reikia iš tikrųjų drausti įvežti į šalį pavojingas, kaip jau žinoma, arba kaip įtariama pavojingas rūšis. Ankstyvas naujų potencialiai invazinių ar jau žinomų invazinių rūšių introdukcijų aptikimas kartu su gebėjimu operatyviai veikti yra sėkmingų ir efektyvių naikinimo esmė. Naujausioje formuojamoje Europos politikoje ir su to susijusiose teisinėse dokumentuose yra pabrėžiama, kad šalis turi būti pasiruošusios ne kalbėti, ne svarstyti, ką daryti su naujai pasirodžiusi invazija, o veikti iš karto. Nes kiekviena diena, kiekvienas mėnuo ar metai leidžia tą invaziją paplisti. Vat, mums nereikia ieškoti įrodymų pilnų, kad ta rūšis yra invazinė ir tada naikinti. Ne, jeigu yra tik tais abejonė invazinė ir žinoma, kad tikrai ne mūsų šalies, tai ją naikinti reikia iš karto. Reiktų, aišku, visą laiką prisiminti kiekviename kovos su invazinė žingsnėje, kad naujų ar anksčiau įsikūrusių invazijų rūšių naikinimas labiau siektinas ir ekonomiškai efektyvesnis nei ilgalaikė kontrolė. Nes kontrolės metodais mes tik atidedame problemą. Tai irgi gerai, mes neleidžiame tai problemai padidėti, bet naikinimas problemą pašalina, o ne atsidėti. Dėl to naikinimo reikėtų siekti, jei tik turime galimybę. Imtis naikinimo apsimoka tik tada, kai jis ekologinė prasme yra įmanomas, yra numatyta lėšų visam laikotarpiui ir yra politinis palaikymas. Tik tada, kai mes žinome, kad tikrai tos
penkis, ar kaip dabar šiuo atveju 15 metų mes toj teritorijoje galėsim naikinti, mes tik tada užsibrėžėme savo tikslą sunaikinti. Kitaip, jeigu yra kažkoks neaiškumas, kažina, ar verta švaistyti lėšų naikinimui ir gal geriau tada rinktis kontrolės priemonių. Nes jeigu investuosime daug į naikinimą ir tų lėšų pritrūks paskutiniams metams, paskutiniams žingsniams naikinimo, tai bus rezultatas tas pats, kas mes nenaikinome.